Gerbiami sausumos pajėgų kariai, mūsų tautos pasirinktas kelias į laisvę buvo išties nelengvas. Į ją ėjome per tremtis, partizaninę kovą ir ilgametę okupaciją. Šiandien tai mums kelia pasididžiavimą, tačiau nepamirškime, kad tai ir įpareigoja. Įpareigoja nesustoti eiti šiuo keliu ir einant nepaklysti. Sveikinu Jūs Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dienos proga ir dėkoju už ištikimą tarnybą, užtikrinant mūsų šalies sausumos teritorijos saugumą bei rengiantis ginkluotai jos gynybai. Džiaugiuosi, matydamas į ką per keletą pastarųjų Lietuvos nepriklausomybės dešimtmečių mes išaugome, kaip subrendome. Tik nuoširdžiu darbu ir sąžininga tarnyba mes sugebėsime užtikrinti, kad Lietuvos laisvės kelias niekada nesibaigtų. Vienybėje jėga, tikėjime pergalė.